Tai dar vienas labai įdomus žodis yra nieko sau. Taip pat yra dėl viso pikto. Tai kokio pikto? Sveiki, aš esu Otilija Dias ir tai yra trečia dalis žodžio galia. Žodis yra iš tikrųjų koduoti. Žodis yra absoliutus kodas sukurti realybei. Tai yra grynas programavimas realybės, dabarties įvykių. Pavyzdžiui, žodis niekada. Kai žmogus sako niekada ir iš tikrųjų jisai yra labai radikalus žodis, kur niekada tai dažniausiai gali tai ir įvykti. Ir dėl to žmonės netgi atsargiai vartoja žodį niekada, nes kodėl? Būtent hipnotiniai situacijai su žmogum nuėjom į pasąmonę ir jinai turėjo tas baimės ir kodėl jinai susikūrė lygiai tą patį scenarijų kaip ir tėvai, kur tėvas mušė mamą ir dabar pas ją lygiai tas pats šeimoje ir pas dukrą. Ir iš tikrųjų įvyko ta scena, tas įvykis, kai jinai matydama tokią agresiją, tokius mušimus, tokį pažeminimą, ji pasakė savo, niekada šito mano gyvenime nebus. Niekada. Ir į tą niekada įdėjo labai daug energijos. Ir tas niekada būtinai turėjo pasikartoti ir būtinai įvykti, nes į jį įdeda labai daug energijos. Kai nevartojame žodžio niekada, tai tiesiog nėra energijos kamulio, nėra to susikaupimo, kad tai būtinai turi įvykti. Dėl to žodis niekada yra labai atsargus ir labai atsargiai su juo elkitės. Toliau žodis žiauriai arba žiauriai gražus, žiauriai fainai, žiauriai gerai. Tai jisai pritraukia absoliučią agresiją ir pritraukia nelaimės. Aš netgi kai pastebiu žmonės kalbant žiauriai, bent jau savo namuose labai paprašau gražiai nevartoti to žodžio, nes tiesiog nenoriu, kad mano vaikas nugriūtų prie laiptų arba lygioj vietoje ir neatsitiktų kažkas žiauraus. Ar tai yra sakinys su žiauriai, ar tai yra su žiauriai gerai, ar su žiauriai pozityviai, ar su žiauriai negatyviai, tai yra vis tiek žiaurumas. Tai yra vis tiek būdvardis netinkamas vartoti, jei norite švelnaus gyvenimo, malonaus gyvenimo. Viskas eina švelniai, viskas eina po truputį lengvai. Tai apie žiaurumą. Tai dar vienas labai įdomus žodis yra nieko sau. Ir tikrai labai dažnai vartojamas. Pastebėjau mano aplinkoje labai daug žmonės, aš kažką pranešu gražaus, labai faino, žiūrėk, į kelionę važiuojame, čia atsitiko kažkas tokio faino ir wow, nieko sau. Tai reiškia, ką žmogus realiai pasako. Jūs pasižiūrėkite tikrąją tiesą. Jisai pasako sau, tai tikrai nieko, tik tai visiems kitiems. Ir atsisako visatos dovanų, atsisako to, kas įeina į jį, tiesiog nes praneša kiekvieną kartą savo nieko savo. Ir aš pastebėjau, tokie žmonės labai dažnai turi problemų su finansais, su pinigais. Ir tai jie nesako, kad nieko savo pinigų, bet tiesiog šitas žodis nieko savo pritraukia būtent finansinį trūkumą. Ir būtent kiek peržiūrėjus ir prisiminkite, žmonės, kurie taip sako, pastebėkite, pasižiūrėkite, kokia jų ekonomika, koks jų santykis yra su pinigais. Ir šitas atrodo visiškai nekalta frazė, iš tikrųjų pritraukia trūkumą pinigų. Toliau, kai sako eina sau ar eitų sau, tai yra toksai švelnus pasiuntimas. Eina sau, tai irgi nuo savęs žmonės nustumti ir eiktų sau, tai yra tikrai toksai be keiksmažodžių gražus pasiuntimas. Toliau yra toks, kad mano akis tavęs nematytų, kad mano akis jo nematytų. Ir tada tikrai su akimis pasidaro kažkas ne taip. Arba sako, apakęs kaip gražu. Tas apakimas, tai iš tikrųjų pradeda vystytis, jeigu pasakoma vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą su didžiulė energija, tas apakęs ir tada informaciją gauna, pasąmonė gauna informaciją. Aha, reikia būti, kad būtų gražu, reikia apakti, reikia mažiau matyti. Taip kaip būna, kad jeigu turint daugiau pinigų, tai yra problema ir jį reikia jos prarasti. Tai čia toksai yra mažas posūkis pasąmonėje ir kadangi jį priima tiesiogiai, jį tiesiog priima taip, ką jūs pasakot.
ir žmogus pradeda blogai matyti. Toliau yra posakis toks, liksime amžinai skolingi. Tai skolingi amžinai likti reiškia ir šį gyvenimą, ir kitą gyvenimą, ir dar kitą gyvenimą, ir kam reikia būti skolingi. Skola iš tikrųjų yra toks dalykas, kuris kaip vampyras nusiurbinėja energiją nuo abiejų pusių, ir nuo tam, kam esi skolingas, ir nuo to, kas yra skolingas. Tai liksime amžinai skolingas ir uždėti tai visą tai į daug laiko ir gal per gyvenimus yra visiškai neapsimoga, ir labai atsargiai su šita fraze, nes nereikia būti amžinai skolinga ir galima tiesiog ačiū, padėkoti ir to užtenka. Su padėka labai atsargiai reikia, nes irgi, kai sakoma, dėkoju už rūpestį, tai jūs padėkojate, kad yra rūpestis, reiškia, to rūpesčio reikia daugiau. Ir tas rūpestis dar auga, didėja, nes už jį dėkojate. Štai, kad dėkojate, tas ir auga. Tai dėkoti už rūpestį irgi atsargiai. Dar yra toksai posakis dėl viso pikto arba juodai dienai. Vartojant žodį juodai dienai, jūs tiesiog kviečiate juodą dieną, kad jinai ateitų, ir jūs jai ruošitės. Jūs pasiruošite, daugiau maisto nusipirkat, daugiau kažko tai pasidedate, sandėliuką užpildote ar panašiai, nes ruošitės juodai dienai. Tam, kadangi jūs jai ruošitės, tai ta juoda diena ir turi ateiti. Tai galite nekviesti tos juodos dienos ir jai nebesiruošti, tai jinai ir neteis. Taip pat yra dėl viso pikto, tai kokio pikto? Ar tai turi susikurti tas pikto? Tai kiek kartų kartosite pikto, tiek kartų tas piktis ir ateis, nes jį realiai ir kviečiate su garsu, su žodžiu. Dar yra toks posakis šakės. Šakės kaip faina, šakės kaip gerai. Tai yra panašu vėl į žiauriai, kad šakės vėl jos turi, jos yra aštrios, jos yra nemalonios, jos yra staigios, pavojingos. Ir to žodžio, jeigu nenorite turėti namuose pavojos arba aplikoje savo pavojos, tai tos šakės, jos nelabai yra tada gerai vartojamos. Galite jas pakeisti į tiesiog fainą, nuostabu, gražu, malonu, šviesu. Dar yra toks posakis, vis dirbu su savimi. Tai dabar pasižiūrėkite, kiek dar galite savo vergauti, kiek laiko reikia savo vergauti. Ir labai dažnai, kai žmonės eina į sąmoningumą, pradeda medituoti ir tai pavadina darbu. Dirbu su savimi, tai einu medituoti. Meditacija nėra darbas, meditacija yra meilė savo. Meditacija yra laikas, quality time, tas toksai kokybiškas laikas savo, susijungti su visata, susijungti su Dievu, pasikrauti tos energijos, pamedituoti, bet tai nėra darbas. Jeigu jūs tai vadinate darbu, tai meditacija niekada nesuveiks jums taip, kaip jinai turėtų suveikti. Jinai bus visą laiką jums darbas ir kažkokiu tai būdu jums vis tiek vargins. Nesinorės eiti medituoti, nesinorės to daryti, nes į darbą, kas darbas yra vergavimas, į darbą nesinori eiti. Taip, reikia eiti. Sako, reikia eiti, bet noro tam nebūtinai turi būti. Kai kažką veikite savo, į save investuojate gerą laiką, tai tiesiog mylite save, o ne dirbate su savimi. Tai yra didžiulis skirtumas ir kuo daugiau sakysite tų žodžių, kad einu pabūti su savimi, einu mylėti save, einu pasidžiaugti su savimi, tai visiškai pakeis energiją ir iš tikrųjų tai bus malonu, o ne tai, kad privaloma dabar eiti medituoti. Tai tikrai didelis skirtumas.